Tu gimėjai mergaitė. Nekaltybė tu praradai su vyru ar su moterim? Su moterim. Su hormonais ir tokia situacija, kad Lietuvoje nėra įteisinta. Ieškojai nelegaliai? Ne, taip. Nebijojai, kad tai gali būti kelias nei pasikeitimo į pražūtį? Man atrodo, kad jeigu aš kad ir pagyvensiu 10 metų taip kaip aš noriu, tai bus geriau negu gyventi ilgiau. Jeigu man toks manęs jaučia. Tai brangiai kainuoja? Tikrai reiks daugiau pinigų, nei aš galėčiau paprastą darbą dirbdamas. Sveikas, ačiū, kad sutikai atvykti į mūsų studiją. Ir aš iš tikrųjų pirmą turiu tokį klausimą. Tau kalbėti tema, kurią mes šiandien paliesim, vis dar nejauku ar labiau drąsu? Aš manau, man jau drąsa. Aš pakankamai apie tai atvirai galiu kalbėti ir pakankamai gerai dėl to jaučiuosi. Nuo ko prasidėjo tavo paties istorija? Tu gimėjai kokiame mieste? Ukmergėje. Tu gimėjai Ukmergėje, ar ne? Ir tu gimėjai mergaitė. Galiu paklausti, kaip tave pavadino tėvai? Čia turbūt vienintelis klausimas, kurį aš neatsakau, nes nematau reikalo tą sakyti. Tas buvęs gyvenimas, ar ne, su tuo vardu, aš suprantu, kad jis susijęs su tam tikrom nuoskaudom, ar ne, iki to etapo, kol tu tapai Danilu. Tikriausiai, nors čia irgi įdomus dalykas, aš į save, tarkim, anksčiau, aš žiūriu kaip į iš dalies kitą žmogų, aš žiūriu, tarkim, į savo ankstesnės nuotraukas ir aš tiesiog nematau savęs tam. Bet nežinau, tu juk nesibjauri tuo atvaizdu, kuris buvo iki tau tampant Danilu, ar tai kelia kažką neįgiamo? Ne, tiesiog atrodo, kad tu žiūrėčiau į kažką kitą ir tai yra iš dalies keista. Kada supratai, kad esi kitoks žmogus? Supratau tik 18, bet kai dabar pasižiūri atgal, tai buvo tų užuominų daug anksčiau. Tu berods augai tik su mama, ar ne? Taip. Ar, nežinau, mama augindama dukrą tuomet dar nepastebėjo, kad jos vaikas auga kitoks? Nežinau, galbūt jūs buvot ant tiek artimi, kad pasikalbėdavot, kad traukė tie berniukiški dalykai labiau nei mergaitiški. Jo, aš net kai pasikeičiau, jau pradėjau keistis, tai aš jos klausiu, ar ne pastebėjo anksčiau kažkokius dalykus, tai faktas. Kad matė, kad nėra taip viskas, kaip galbūt turėtų būti pagal visas visuomenės normas. Ir galvoja, kad kažkas negerai, bet aišku, tėvai visada tikėsis, kad galbūt ne, kad galbūt taip nėra. Bet žinai, aš manau, kad visų mūsų paauglystė nepradeda hormonų audrų, ar ne? Nekaltybė tu praradai su vyru ar su moterim? Su moterim. Jo, aš supratau, kad man patinka merginos ir taip, aš esu ten pasibučiavęs su vyrais, bet tiesiog aš nejaučiu jokios traukos. Sakyčiau, tas pats, kas bučiuo ten sieną ar kažką. Augai provincijoje, ar ne? Tau buvo baisu, kad apie tave gali sužinoti arba apie tavo kažkokius vidinius išgyvenimus gali sužinoti bendraamžiai, kaimynai, draugai? Jo, buvo sunku, nes iš tikrųjų aš net pats mokykloj pamenu, kad buvo vienas vaikinukas, kuris buvo gėjus. Tai ir aš net pats kažkiek tyčiausi iš jo. Ir paskui tas supratimas man pačiam atėjo, kad aš nelabai daug kuo skiriuosi. ir buvo labai daug tų vidinių konfliktų ir baimės kažkam pasakyti, bet ta baimė irgi ne visada jinai yra tokia pagrįsta, nes iš tikrųjų nieks ten man, kaip sakyt, per galvą nedavė už tai, kad aš kažkam pasakiau. Ir viskas kažkaip gražiai man pavyko. O nuo ko viskas prasidėjo? Nežinau, nuo ko pradėjai tą kelią į pasikeitimą? Juk aš įsivaizduoju, tam reikia, taip pirmo žinių, antrą reikia greičiausiai hormonų, pinigų ar... Aišku, iš karto aš bandžiau suprast, ar tikrai aš toks, tas užtruko. Aš turėjau ilgus plaukus iš tikrųjų ir bijojau nusikirpti.
pripažins, tikrai bijojau, nes galvojau, kad jeigu nusikirps ir supras, kad ne man čia, tai per kelius metus gal tik atauktų. Bet plaukai atauks, bet dabar priešais mane sėdi vyrukas su barzda ir greičiausiai nieko moteriško nebelikė. Tai kada tu, negi tas plaukų nusirežimas ir buvo tas suvokimas, kad taip aš teisingam keliu? Ne, čia jau, iš tikrųjų čia buvo tas, kad suvokiau tada, kad taip man to tikrai reikia, kai nusikirpau. Ir paskui prasidėjo, neužilgo pradėjau naudoti hormonus, tai irgi tais hormonais tokia stacija, kad Lietuvoje nėra įteisinta. Ieškojai nelegaliai? Taip. Ir pats, realiai pats pradėjau gydytis. Žinodamas, kad tai yra rizika. Yra rizika, tarkim, ilgai naudojant, kad bus pažeistas kažkiek kepenis. Ir apskritai tai yra mažai ištirta, rizikavau iš dalies. Bet nebijoji, kad tai gali būti kelias nei pasikeitimo į pražūtį? Man atrodo, kad jeigu aš kad ir pagyvensiu 10 metų taip, kaip aš noriu, tai bus geriau negu gyventi ilgiau, būnant tuo, ko nesijaučiu. Tai 10 metų, tai ir tau 20 nebuvo tuo metu? Taip. Kas buvo, nežinau, ar jeigu buvo toks žmogus, su kuriuo tu susėdai ir taip iširdės pašnekėjai, ką tu darai ir ko tu sieki? Tai aš kalbėjau ir, žinoma, su mama. Taip pat kalbėjau su savo mokyklos psichologe apie visus tos dalykus. Tai manau, kad ji man irgi labai padėjo, neteisdama. Bet draugai išliko, vat, tie draugai, kurie buvo tada, kai tu buvai mergina, ir tie draugai, kurie yra dabar, kai tu esi vaikinas, tai yra tie patys žmonės. Geriausi draugai, jo, išliko. Aš įsivaizduoju, kad hormonai pradėjo daryti savo, ar ne, ten keisti balsą, plaukuotumas, na, bet yra dar ir tokie moteriški dalykai, na, krūtinė. Jinai išgerus ten ar susileidus kokių tai vaistų nedingo tikriausiai. Nedingo. Ir čia buvo problema kelis metus, didelė problema. Bet įmanoma pasidaryti operacijas, tai ką aš ir padariau po kelių metų. Tailandas, ko gero, yra, ar ne, šalis, kur pasikeisti lytį yra vienas iš pigiausių variantų, ko gero, pasaulyje. Niekada nesvarstėjai minties, kad, na, štai aš atsigulsiu ant operacinės stalo ir atsibusiu jau kitą dieną būnant kitos lyties. Aišku, aš galvojau, bet aš manau, kad operacijos, kurias įmanoma pasidaryti Lietuvoje, aš norėčiau jas pasidaryti ir čia. O jau jeigu per tą laiką, kiek man tai užtruks, neatsirastos galimybės Lietuvoje, tai čia vienas iš variantų. Tik aišku, tai nebus, kad per vieną dieną aš jau visiškai pilnai turiu viską, ko noriu. Nes tos operacijos, tai nėra viena operacija. Susideda iš kelių, tai galbūt 3 ar 4. Aš bijau priartėti prie dar vienos ribos, bet vis tiek paklausiu, kiek tavo kūnas yra dar moters, kiek dar yra vyro? Aš kol kas pasidaręs tik krūtinės operaciją. Planuoju darytis ir visų moteriškų organų šalinimą, nes nemanau, kad tai yra labai sveika, kai hormonai apskritai maišosi, tai galbūt ir iš sveikatos pusės. Man to reikėtų greitų metų. Tai brangiai kainuoja? Krūtinės operacija aš pasidariau gana pigiai. Mano nebuvo tokia didelė, tai man kainavo pigiau, 1500. Bet šiaip kainos varijuoja ir gali būti ir apie 3000. Bet šiaip tau į save, nežinau, esi skaičiavęs, kiek tau reikia investuoti į tai, kad tu taptum tą asmenybę, tuo žmogum, kokiu tu jautiesi gimęs? Kol kas aš neskaičiu, kad aš išleidau labai daug, bet kai žiūriu į ateitį, aš suprantu, kad man tikrai reiks daugiau pinigų nei aš galėčiau paprastą darbą dirbdamas laisvai užsidirbti. Tu pasukai į mediciną, ar ne? Ar tai yra kiek nors susiję su tuo, kad, na, berods svajoji tapti plastikos chirurgu, ar ne? Kad aš norėsiu tapti gydytoju, aš žinojau visada. Nuo maždaug 13 metų aš
aš savo pasakiau, kad aš noriu būti gydytas ir viskas. Ir tai gal ir nebuvo susiję, bet dabar, kai pagalvoju, kad aš esu translytis ir aš esu tas vajau plastinės rekonstrukcijos chirurgijos gydytojų, aš galvoju, kad tie dalykai labai gražiai susisietų ir aš galėčiau pritraukti iš užsienio pacientų, tarkim, jeigu aš pradėčiau daryti, kad ir lyties keitimo operaciją, tai aš manau, kad čia kažkur yra likimas ir galbūt man reikėtų tą daryti. O nebijai taip, nu, tiesiai paklausina apie tai garsiai kalbėdamas ar nedalindamasis tokiais planais, na, sulaukti gerą. Yra pas mus tų radikalų, žinai, kur vien už kokias nors fantazijas sujungti vyrų moterų tolete seime ten eina, žinai, grumoja. Ta prasme, dažnai susiduri su kritika, sakykime, taip sušvelninti. Nežinau, kad man kažkas į akis sakytų, aš tikrai nesusiduriu dažnai, o ten tuos komentarus skaityti, aš nematau reikalo, žmonės pyksta dėl visko. Kad ir koks tu būtum stereotipiškai pritampantis visuomeniai, vis tiek tu susilauks blogų komentarų. O įtvirtinti naują tapatybę labai sudėtinga buvo? Pakankamai. Reikėjo eiti per teismus. Galbūt, žinai, teismai gali ten apibrėžti, nežinau, tavo vardą, pavardę ir lytį, ar ne, pasi, bet ar pats kada nors savęs klausiai, o jeigu vieną dieną aš norėsiu vėl būti to, ko buvau? Niekada nebuvo tokios baimės? Aišku, aš negaliu sakyti, kad taip tikrai niekad nebus, bet aš manau, kad ta tikimybė yra labai minimali, nes aš dabar jaučiuosi gerai savo kūne. Be medicinos, ar ne, tavo gyvenime yra aktoriaus karjera. Į tave dėmesį atkreipė dėl tavo istorijos, ar jie net nenutokė apie tavo istoriją, kai vyko atranka į tą patį berods advokatą, ar ne? Taip, Romas Zabarauskas žinojo apie mane ir jis kaip tik turėjo tokį personažą, tai pagalvojo, kad aš galbūt ir tikčiau tai rolį. Tarp studijų ir viso to, kas vyksta tavo gyvenime, pavyko susikurti asmeninį gyvenimą? Turi antrą pusę? Šiuo metu ne. Šiuo metu ne. Turėjai? Ne vieną iš tikrųjų turėjau, tai bet paskui kažkaip pradėjau daug mokytis, labiau sutelkti save ir... O kaip visa tai vyksta susipažįstant? Na, tu vis tiek prisistatai, na, sveiki, aš Danilas, bet... Ir daug taškis, ar savieigoj, na, kaip sakyt, viskas tam paaišku? Nežinau, įvairiai. Aš kartais mėgstu tiesiog žmonėm pasakyti, kad juos nustebin ir pasižiūrėti reakcijas. Kartais... Čia provokacija, sakyčiau, žinai. Taip, truputį. Ja. Aišku, aš nelaukiu mėnesio, tarkim, jau draugaujant ir visą kitą, ir tada pasakau, taip aišku, nedarau. Dažniausiai tai būna per pirmą, antrą dieną pažinties. Jeigu aš matau, kad tas žmogus, tarkim, man patinka, tai aišku, aš pasakysiu, kaip yra, ir aš to tikrai neslėpiu, bet kažkaip niekad nebuvo, kad dėl to kiltų problemų. Svajoja ateitį sukurti šeimą? Aš norėčiau šeimos, nežinau, kiek tai gražiai susidėliotų su mano visais grandioziniais planais, bet taip aš norėčiau. Klausau tavo istorijas ir iš tikrųjų tu taip laisvai jie daliniesi, nors ko gero dažnas jaunas žmogus ir nebūtinai dėl to, kad gimė ir augo provincijoje, jis visą tai, ką tu išgyvenai ir išgyveni čia, jis greičiausiai būtų pasirinkęs, na, nežinau, Londoną, Amsterdamą, kažkur toli nuo to pasaulio, kurio dalimi jis buvo. Kodėl tu nusprendėjai, tarkim, visą šitą kelią nueiti Lietuvoje? Nes, nežinau, aš nenoriu būti ten, kur yra lengva. Man patinka būti produktyviam. Aš noriu siekti kažkokių pokyčių ir aš džiaugčiausi, jeigu aš kažkur galėčiau prisidėti prie tų pokyčių. Tarkim, Londone aš nemanau, kad aš būčiau kažkam įdomus, apskritai kažką galėčiau pakeisti ties tas rytim. Čia aš manau, kad padaryti dalykų, naudingų dalykų yra daug daugiau galimybių. Kadangi labai daug ko nėra tiek iš medicinės pusės, tiek iš visų kitų.
Tai galbūt dėl to aš ir kalbu, dėl to aš čia ir pasilieku ir galbūt dėl to aš norėčiau daryti tos lyties keitimo operacijas, būtent Lietuvoje. O dažnai sulaukit dabar, ypač po savo išpažinties, jaunų žmonių klausimų ten, nuo ko pradėti, kas bus, ar mane supras, ar man vertina? Iš tikrųjų, taip. Tikriausiai po kiekvieno interviu man parašo bent keli jauni žmonės, kurie galvoja, kad jie yra translyčiai ir klausia patarimo, klausia, kaip jiem pradėti visą tą. Ir apskritai reikia to psichologinio, galbūt emocinio palaikymo jiem. Tai ką, tai ačiū tau iš tikrųjų už drąsą, už tai, kad pasidalinai savo istoriją ir man belieka palinkėti tau sėkmės finišo tiesiosios link. Dėkui jums.